Pavirėk mane. Aš nematau dabar, aš nematau. Turi pavirėti. Pavirėti arba ne, pavirėk, žiūrėk. No. Pavirėk mane. Netrodo, aš taip keistai vaikštų, taip maždaug tos iliksėlė, nu tak. Tai pavirėk mane, pavirėk. Vuose, vaiduoklis. Pala, man reikia būti ties kūnas, pala, žiūrėk. Lauk, to jis ties, žiūrėk. Einu, ką aš toksai, aš išeinu, nekreipk man dėmesio. Na, kągi, hebra, šiandien su manim Deivoška ir mano draugeliu. Mahmud, žaisim Adventure Map. Kokį dar Adventure Mapą? Taip, mes žaisime minigame, kuriame reikės iškasti viens kitą. Kažkas tokio lietuviškai. Žodžiu, palauk. Tai dabar dar šiek tiek tu palaukas, ir dabar vis tiek aš žiūri iš mano perspektyvos, dar iš šito irgi žmogus. Žodžiu, dabar, kas nenorit, kad jūsų smegenis susuktų, arba jeigu žinote, kad jūsų smegenis arba jūsų akis yra silpnos, nežiūrėkite, nes dabar tiesiog šitas dalykas persukit 10 sekundžių. Tai va, žodžiu. O jūs žiūrėkite. Žodžiu, šitas dalykas, tiesiog šitą laiką mano akis nesuvirškina, nežinau, tiesiog man visas taip kistie atrodo, nežinau, kad čia viskas reikia. Plot. Hypi tą lamos lempelę. Jisai kažkaip tiesiog labai, pažiūrėk, kaip juda. Eik, man jau akis spūdo. Piliuoja. Eik, spaudžiam mygtuką. Kas čia bus dabar? Ačiūrėjai. Nežinau, kas aš žinotu. Welcome to the cake room. Gal mums čia ne vieta. Tai ką, pasiruošęs tu? Jo. Spaudžiam mygtuką. Oi, kas čia vauruo? Aš nebeturiu rankos savo. Ai, turiu. Opa, nice. Žiūrėk. Aš tai matau. Kaip čia? What the fuck? Čia pareikysi kas, aš nesuprantu. Bet jau aš tai mačiau ką tik. Dude. Mačiau. Aš tai nežinau kaip čia žaisti, pareikysi reikysi kas, ar kaip čia. Čia reikia mums viens kitai iškasti. Žiūrėk, pamandyk kas ją, man atrodo bus lava pačioje pačioje. Reikia, man atrodo, jie kitai reikia įkasti ją. Pasi, o kaip veikia tas strėlė? Kur čia? What? Ir čia, tipo, aš turiu tave pataikyt. What dude, aš girdėjau kažką čia šovę su lanku. Kur tu esi? Tai... A! Gaidys! Dude, kod nematomas? jau matomas, viską. Ai, rimtai, čia sudėk gale. Tai ką, vienas nulis? Nesąžininga, nemoka čia žaist. Kur tu esi? A kas dabar bus? A, da, galim restartuoti šitą mapą? Galim. Man žinos, kas reikia daryti, ne? Tarsi esmė tame, kad turbūt tu reikia pataikyti priešą, nes tavras, kitaip jo nematysi, nes tavras tiesiog jisai bus nematomas su tuo invisibility, turbūt tame yra įdomumas, tavras, kad nepaprastas klipas. Tik žiūriausiai dabar iš kur žinot, kur tu esi, pavyzdžiui. Parodi iš pradžio, aš šiek tiek atsimenu, kur tu esi, maždaug. Aš taip, pavyzdžiui, nemačiau. Susik. Man net nerodė. Nerodė, reikia atsidaryti, parodo šiek tiek. Man net nerodė, baigti bairius. Invisibility, night vision, regeneration. Dude. I know why, it's nice. Dude, klausyk. Girdi. Kaip laikai? Gerai. Tu ko tu čia? A tu man atkeliai sėkė? Toks tu du. Eik tu, nespėjau. Damba. Galiau ten sėdėt, taip gerai pasidariu aš. Ei, gerai, davai negalima ant tų sėdėt, nes neįdomu kitą. Kris, dude! Oh, yeah! Bet tu mane matai! Kur tai iš viso, ten nematau tavęs. What the fuck? Alio? Davai negalima į spawno grįžti. Aš į spawno negrįžti. Tarsime ten, kur būna. Kur tu esi iš viso? Pala, mes žiūrėjom atrodo tave. Kur tu esi, dude? Na kągi, pabėgau. Na girdė, palauk, aš tai surasiu. Aš protingas esu, aš mokiu iš kod. Bet rimtai, kur tu dingai? Aš lauksiu, ruočiu. Matau, atradau šutneliuką, dude, viskas. Susieksiu tave, sėku tą pėdom. Gerai kruoju, prasė pėdas, kur tu ei. O, dukos! Bet tu žinai, kur aš esu rimtai, no, žūdas. Nieka. Eik, tu pataikė, gaidys. Ne.
Tau reikėjo lipti viršų, tau reikėjo maždaug. Nemoku lipti viršų. Kas? Kaip tu mane iškas, aš nesuprantu, aš pavyzdžiui net nemoku iškas. Tai su kastuvu. Kaip? Tai kas ir viskas. Kaip? Nemoki kastu, kastuvu. Ne, nemoku. Tai kaip čia supras dabar tave? Va taip ir sukas. Žiūrėk, kas? Matai, rodo dabar mane, man dabar rodo tave ką tik. Pirmą kartą taip rodė. Paraškas su grinai link tavęs maždaug. Jam, va kaip galim padaryt. Ką aš noriu padaryt? Eik, kina Mars. Tu laikyk mygtuką. Koks mygtuką? Tiesiog akasti ir viskas labai greitai kas tada. Je. Kur tu esi? Ai, Supagavo bairį. Ko tu čia? Dude. Jo, girdi, klausyk. Kur tu dingai? Ne. Ką tu čia mastai? Oh my god. Supratai? What gaidys? Kris, kris, ne. Tik babūdų iškrisim, ką tu darai? Dude, aš bėgu nuo tavęs. Dar išprivertavusi mane. Labas. Ne, jis... Kris, ne. Ne, jie nedaug trūko. Dar mane... Oi, du. Yes. Oooo. Įmečiau vis tiek. Jo, ko taip nesiseka, ką? Tas dar dega. Gerai, varom žaist. Aš kart pirmas. Gerai, žakas. Kodėl aš nusuosiu tiek, tai girdi. A, tu pasirinkai? Jo. O, matau tave. Dude, what? Kas dedas? Krisk! Duot aš jau lavo, agirdinė! Agirdinė, aš bėgu, ne! A taip, o taip, pagaliau! Gaidys tu! Tai pirms kartas. Tu pirms. Ką? Ne! La. Come on, dude. Šitas buvo geras. Gerai, varom dar. Aš pirmas vėl. Gerai. Na kągi, vėl prasidės Pragaro žaidynės. Pragaro čia labiau šalčio žaidynės. Čia šaltis. Čia. Mano serveris. Nu, čia yra... Ne pra... Pala. Kas yra atvirkščio pragarui? Dangus. Ką? Žmogus? Dangus. Ai, dang... Rimtai mes čia dangus ir čia va. Nu tu vėl... Ko tu tu? Ko tu šaudai? Čia tu? Jo, aš. Ko čia darai? Ai, labas. Girdi. Dude, mane pataikė, girdi, neskait. Nesąmonė. Krisk. Važiuojam iš čia, ne. Come on, dude. Ko tu darai, ne. Ką aš taip pat tave įsimėsiu? Ką ne? Ne, tu negali taip, ne. Ne. Come on. O taip, revenge'as pareina. Neprasileisiu, aš daugiau gerai varm. Čia man atrodo, čia ką jam būtų keturi žudėti, būtų keturiesi būtų netgi įdomiau. Nu ką, dabar taip aš bar suskaupsiu. Tu vėl nori pasakyt per virš, oi ne, kur, ai nu. Ko tu dingai? Aš tam mačiu tavo šupelį. Ko tu čia darai, diuk, ei, ko tu čia? Klausyk.
Agirdė. Ką čia mastai? Aš darau Rubiko kubiką. Taktika, Rubiko kubiką. Lemba. O kur? Kur hitlops. Darau. Čia reik belenkai žaisti, jeigu nori žaisti. Bet kaip šį reikia apsisaugot nuo tokių va kaip tu, kurie taip tiesiog rašti. Ne, aš pas tave nusimas šuo apačią. Ne, kur tu esi? Eik tu savo. Tai tu buvo lava. A tu kritai? Ai ne. Ai va kur tu? O tu naglas? Jo papa. Lemba gaidys. Ir vėl jis vas įslėpė, eik tu savo. Ne! Taip, ne! Klius tik tai sunkiai, ne! Eik tu, ne! O taip. O ne. O taip. Esi jau? Jo, kas paus. Ką aš padariau? Nežinau. Dude, aš neturiu lanką. Kas bus? Dude, rimčiau. Aš pragėriau lanką. Esi. Pala, o kur tu esi dabar? Tu vėl? Ne, nu tu duodi klausyti. Kas taip mėgsta savo daryti, savo nesavą? Graži taktika. Kom tu nu čia, kur tu čia tą grožį matai? Gražu viskas. Ir kad čia, aš čia sa... Eik, tu... Kaip vieno tvaras, kad čia tvas nėra niekur. Ai, va. Yes. Kur tu bėgi? Nepabėgsi. Ai, va, kur tu, darau. Come on, kam aš jau taip apačioje girdė? Ne. Ai girdė. Kaip tu mane kasi taip? Nežinau, bet čia jau laba vakara, čia yra visur. Kaip tu mane taip padarai, aš nesuprantu, aš nemoku, o. Ką aš tau, aš čia kasu, iška, visų greičiu. Tu nesveiks esi, nežinau. Ta prasme, aš spėju. Iš kur aš gavau daug daugiau stelių dabar? Nežinau. What the fuck? Ne, kodėl? Tas buvo geras, tas... Taip, priek! Tas buvo geras, aš jau. Tas buvo... Aš tas iš kampo laukiu, kol tu ateisi. Aš jau išvysiu, mano taktika atkalė. A, čia tavo taktika vadinasi? Jo, čia mano taktika vadinasi. Davai, dar kartą, ar jau nebe? Last chance. Nu, aš žinu pirmą. Ei? Jo. Ar gal nepragnišio aš lanko? Aš dar degu. Ir jau nebedegu. O, labai gerai. Kur tu esi iš viso? Ai va, ai girdi. Tu baig. Aš mačiau, kad tu varėjai virš karuočiai. Aš jau mačiau tave. Žiūrė. Ai nerodo. Aš girdžiu, kai tu kasi. Gerai. Aš tu esi. Aš atradau tavo kelią. Ką tu darai? Tai kris, ne, come on. Come on, aš nenoriu mirti, kaip čia reikia viršų laik mane, kas edit, come on. Gaidys, bėga gaidys. Sprunga gaidys. Lemba, kur tu ten lendi, kur tu? Lemba.
jis. Žinai kaip tu atrodai? Aš buvo to keliais vaikštų visą laiką. Kas? Aš. Palauk, aš dūstu. Kas to yra? Ką reči, žinai, tu atrodo ir tavo pilno strėlių įsmeigtum aš tai. Rodo, tai rodo mane nematoma tik? Nu ir tavo strėlė įsmeigtus. Mane matai. Ai va kur tu? He, jis man pamatė dabar. Ne, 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 paima tą. Ne, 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 bėgam, bėgam. Ne, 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 ne. Ustrigo, eik tu savo, ustrigo. Ne, ne, ne. Dink tu nuo manęs, ne. Pofik man, kad tu čia mane. Kuri? Aaaa! Kur tu? Kur tu esi? Tu kada apie mane prabėgai? Aka! Kaip taip sugebė? Kur tu? Ačiū mačiu. A tu kritai? Tai! Neaa! O. Neaa! Viskas? Jo, man užtenka, nebegada. Nu gerai tai. Kas laimėjo, net nerodo, kiek taškų kas turėjo. Ai, nesvarbu, laimėjo draugystę. Gerai, tai jo, laimėjo draugystę ir iki.